Labas, aš esu Bronius iš Akademijos Kėdainių rajono ir čia taip spontaniškai atvažiavau, sužinojau, kai buvau Pilionui, tai davė kortelę, daugiau pasižiūrėjau vakar, žiūriu, kad vyksta Gojoje, čia tokie tarnavimai skubu, reikia važiuoti ir Dievas taip prisilietė atgaivino, vėl jau 91-ais tai buvau jau įtikėjęs, bet dabar Dievas vėl atgaivino, išlaisvino. Tiesiog vėl šventąją dvasę suteikė, taip meilės gailestingumo, pasišventimo, buvau irgi taip nuklydęs, irgi jau taip kokį 10 metų nei bažnyčios, nei meldžiausia, nei skaičiau, tiesiog gyvenau pasaulį. Ir Dievas išlaisino, pakėlė, tiesiog kaip sūnų palaidūną prikėlė į gyvenimą, reiškia iš mirties, tiesiog jis aprengė rūbus teisumo, šventumo žiedą užmovė, sako, gyvenai tarp kiaulių, ateik, sako, nebijok, priimsiu, mylėsiu, paskirsiu. Jo, ir labai džiaugiuosi, Viešpats ir dabar laisvina ir laisvins, ir jisai ruošia kažką nuostabus. Ačiū Viešpačiu, šlovė.